Važiuoju fotografuoti džibučių. Na štai aš jau ir automobilyje, pasiruošęs judėti. Patikimas šaltinis pranešė, kad Šešuolėlio miške aptikta laukai, mėlynai laukai žibučių. Atvažiavau į mišką, tuoj patikrinsim, ar mūsų šaltinis patikimas. Aš pirmą kartą Šešuolėlio miške. Įdomus landšaftas. Graži vieta, bet nepasiėmiau tinkamos avalynės. Pelkės, šlapia. Čia jau reikia botų guminių, kad pasivaikščiot. Ir panašu, šitoje vietoje žibučių nerasiu. Einu ieškoti kažkur kitur. Taip, pamačiau pirmasis. Bet čia ne laukas visas. Čia tik tai kur nekur. Pavienės gėlytės. Noriu surasti, kur jų daugiau. Praėjo dvikojus žinduolis, žindžiantis kažkokį tai skystį iš butelio. Priejau gražų beržinėlį. Įdomu, čia grybų būna. Vėl priejau nepraeinamas džiunglės. Teks grįžti prie kelio, kad pereiti į kitą pusę. Ačiū Dievui, kelias šalia pat. Turiu informacijos, kad žibutės kažkur tai palei kelią. Nuėjau per giliai į mišką ir nieko neradau. Bandysiu eiti dabar va šituo va palei kelią link Šešuolėlių ir ieškoti šitam pakrašty žibučių. Kažkoks traktoras važiuoja.
pati pelkytė, kur sukliūdė man praeiti miške, dabar išėjau į kelio ir bandau ją apeiti. Matyti jau ir yra tie laukai, apie kurios man sakė. Ir pafotografavau aš žibutės. Taip, radau gražių labai vietą. Aišku, kol vaikščiau ir ieškojau, debesis paslėpė saulutę ir teko panaudoti senas gudrybės, tai yra dirbtinė šviesa, kuri irgi padarė labai daug gražių kadrų, padėjo padaryti. Esu patenkintas fotosesija ir gerai praleistų laiko. Iš tikrųjų, pavasaris, jau balandžio šaltasis periodas baigėsi, prasidėjo jau šiltesni orai. Kviečiu ir jūs taip pat nesėdėti namuose, o išeiti, pasimėgauti gamtos garsais. Prasikvepuoti grynu oru. Gal pamatysit ką nors įdomaus, kokį paukščiuką, zuikiuką. Tai va, o nuotraukas padarytas paskelbsiu savo Facebook profilyje, galėsite pasižiūrėti. Nu ir taip pat kviečiu visus išėjus į gamtą nepamiršti, kad esame čia tik svečiai. Ir susirinkti po savęs visą tą, ką eidamas randu miške. Gražios dienos visiems!